Sveiki. Na ką, sveiki Sigitai. Sveiki. Taigi, susitinkam kur? Kupiškio mariose, jau paskutinis spiningautojų, kaip pasakyti, geriausių Lietuvos spiningautojų etapas, kuriame išaiškės patys geriausi, patys stipriausi, sakykime, ir patys kečiausi spiningautojai, kurie ir važiuos į pasaulio spiningautojų čempionatą į Angliją. Bus laimėtojas tas, kuris sugebės suvilioti, gal sakykime, didesnę lydeką, starkį. Su ešeriais čia tikrai ne kažką tai išlošiu, bet kad būtų stabilus rezultatas, kažkas tai tokio, tai reikėtų gaudyti, vis tiek tai yra norma, 20 žuvų, tai 20 žuvų ir būtinai reikėtų pagauti. Ne vienas kol kas dar dviese likom, su gerbiamu Algirdu Zakarka iš Utenos, sakykime tokį kaip ir Mogihanai. Ta organizacija prasidėjo labai senai, buvo pavadinimas Lietuvos spiningautojų asociacija dar. Tai vieni nariai dasidėdavo, kiti iškryzdavo ir ant galo jau tokia įsirutuliojo kaip Lietuvos spiningautojų lyga, kuri ir surenka, gal man atrodo, pačius geriausius, pačius rimčiausius spiningautojus, nes tos varžybos vyksta dvi dienas. Reikėtų visuomet stabiliai gaudyti žuvį, ne kaip vieną dieną, kažkas tai jau tokio neišeina atsitiktinių laimikių, nei tokio, kaip pasakyti, atsitiktinio laimėjimo. Ešerys, starkis, na ir lydeka jau paskui. Man taip atrodo vemti, bus matyti, bet tikiu tikrai, kad pagaus ir starkių didelių, ir ešerių gal kažko tai, bet tai, kad tokių įspūdingų laimykių, tai ne. Tai žodžiu, laukiam starto. Taip. Ok, iki, ačiū. Sveiki. Iš kokio klubo esat ir gal trumpai apie save ir kiek laiko dalyvaujat varžybose LSL? Šiauliečiai atstovaujam klubą Tironas. Tironas jau LSL dalyvauja 8 metai, ar ne? Netgi daugiau. Jo, mes kaip komanda esam susibūrę nesenai, prieš du metus. Tai dabar jau antras pilnas sezonas. Antras pilnas sezonas. Komanda vadinasi Tironas Fishing Team. Jeigu ekipažais, tai mes su Martynu esam kolegos, atstovaujam Fox Boat ekipažą, o mūsų kolegos Algis su Valdemaru atstovauja Tironą. Jeigu trumpai, kaip sekėsi treniruoti? Žodis zurzlikai. Tikriausiai daug ką pasakyti apie dabartinį orą ir kimbančią žuvį. Iš tikrųjų, kaip visada, vieniems sekas, kitiems ne, yra daug mistikas. Tai yra ir starkių, po 3,7 kg pagautų. Yra ir lydekų, yra ir tų baisių ešerių, bet kaip visada. Oras tikrai nedėkingas buvo ir treniruotėm, tai gan sudėtinga viskas buvo. Treniruotėm tikrai buvo skirta nemažai laiko. Tai jo, bet kaip visą laiką, kim kitiem ekipažam, kim kitom komandom, kitiem žvejam, bet ne mum. Daugiau mažiau ežerą, tvenkinį esam supratę, bet tikriausiai rezultatai pakalbės daugiau už save. Kaip visą laiką, kažkam pasiseks, o kažkam tiesiog nekips. Kaip šiandien, kaip rytoj, o šiandien matysim kaip bus. Jo, kartais tiesiog prieš varžybas gal trūksta to pasitikėjimo, bet po starto manau, kad susidėlios greičiau mintis ir viskas bus. Kita vertus, vandens temperatūra apie 27 laipsnius, jau daug ką pasako, ir iš tikrųjų plėšrūnų tokia temperatūra, bet kokiam vandens telkiny, jinai yra, vadinkim, kritinė, ir kažką pagauti pasidaro didelis iššūkis, ypač va, kai dabar turim televizorių, kuris gražiai va, iš dangaus saulutė šviečia, tai ta pati žuvis, nereik tikėtis, kad jinai bus aktyvis ir tikriausiai bus vienas iš tų etapų, kuris savo žuvim skaičium nusileis visiems kitiems buvusiem prieš tai. Nu, čia tokia kaip prognozė, pasižiūrėsim, kaip bus ramybė. Tikėtina, kad rytoj šiek tiek pasikeis oras, tai didesnės viltis į rytojų. Jo, bet stebuklų nėra, tas, kas padarė didesnį įdirbį, kas praleido daugiau laiko treniruotėse, kas padarė teisingus sprendimus, pas tai ir atsispindės rezultatus. O aš manau, kad šitam telkiny tikrai reikės sėkmės. Tikrai ir daug reikės. Bet apie sėkmę sakoma, kad vis tiek sėkmė lygis stipriausias. Taip. Nu ką, gerai, dėkui tada. Lauksim starto. Ir nepajutom rodos, ką tik Šiauliuose buvom, o jau Kupiškyje ir finišo tiesioji. Tai daugelį ekipažų, aišku, labai lemiamas etapas. Vieni, kas išlikti rinktinės, papulti rinktinę išlikti, o kitiem reiškia neiškristi iš LSL. Tai skaitau labai daugelį ekipažų, labai svarbus etapas. Su Roland ruošiamės paskutiniam etapui. Rolandai, kaip seksas?
Gerai. Tai va, kaip nors bandysim ištempti, kaliktumėm termį ir važiuotumėm į pasaulio čempionatą. Tai labai tikėmės, kad gerai pasiseks. Bet orė, kaip visada, stebuklongai geri, ne žvejyba, visam kam, tai matysim. Sunkiai atvykau, lauk šito vakaro ir dar rytoj. Iki. Sveiki, Rolandai. Sveiki. Tai va, šiaip norėjau pasiklausti, labai dažnai jūs matom per varžybas, tai kiek metų jau esat čia ir atliekat šitą rolę? Šiaip LSL varžybose aš teisėjau nuo pat 2011 metų. Tai kaip ir veteranas skaitausi. Viskas aišku. Gal galėtumėt biškutį apie taisyklės pačias? Vienas etapas turi du turus. Vieno turo metu varžybų dalyvis gali pagauti 20 žuvų. Dabar šiais metais priimta naujovė, kad visos žuvytės turi būti gyvos, kas tai labai džiugina ir mus, ir pačius žvėjus. Įskaitinės visos yra žuvis, kurios skaitosi plėšras. Tai yra starkis, lydeka, ešerys, šamas, stalatis, šapalas, meknė. Gal kokį linksmėsnį nuotykį per visus šituos metus? O čia jau reikia pagalvoti. Pagalvoti. Nu, kaip ir yra buvęs Uostadvaris, kai tas vienas irgi LSL etapas, kai dirbo mano svarstyklės ir paskui sustojo dirbti. Tai o ką daryti? Nėra su ko sverti. Tai visa laimė, kad, nu, kaip vietiniai esam, nes tai ten iš Šilutės, aš kažkur tai jau suvairavo, tai turėjom ką sverti ir kaip sverti. Jau. Tai vat buvo čia toksai, kaip pasakyti, kuriozinis dalykas, kur hop ir baigėsi. Ir nėra ką padaryti, tai dabar kiekvieno metu turiu darbinės svarstyklės ir dar turiu savo atsarginės. Žodžiu, sarga gėdos nedaro. Na, tai. O šiaip tokių kuriozų, kaip tarkim, šiauninis galvakablis ten kur nors skrandį ar panašiai, tokių dalykų nepasitaikydavo? Nu, ne, kad mano praktikoje dar nėra tai buvę. Žodžiu, dalyviai, kaip sakant, pakankamai jo, yra sąžiningi, sakykime, būna visko, kaip sakant, namų bedumų nebūna, būna visko, bet šiaip stengiasi, vyrai stengiasi ir laikosi visų nustatytų taisyklių, normatyvų, kas nusibriešta pas mus. Tai trys ekipažai į pasaulio čempionatą, tai užėmė reitinginiai lenteliai aukščiausias pirmasias tris vietas. Šiaip tai buvo siūlymas šešis ekipažas, bet kadangi mes esam kūdi finansiškai, tai apsiribuojam su trijais ekipažais. Viskas aišku. Na ir dar trumpai apie jūsų laisvalaikį užsienimą, nes matom, judat krūtą, taip sakant, skubat, bet kartais spėjat ir... Nu, mano žmona sako, tu važiuoji į žvejybą, tu nors meškerės pasiimk. Tai aš sakau, mano darbas čia yra, kaip ne hobis, o kaip darbas. Tai sako, nu tai va, tai tu pasidaryk savo hobį. Tai aš pasižiūrėjau, kad laisvų laikų, kad ir ne tik žvejot galima, bet ir, kaip pasakyti, ir pažais, su vandens žaislais. Tai va, na kaip visą tai atrodė, mes matėm, smagiai, gražiai. Tai va, na ką, turbūt tada gero darbo, ir ačiū, laukiam rezultatų. Ačiū, okay. Žiūrėsim, rezultatai tikrai įspūdingi. Labas dar kartą. Labas dar kartą visiems. Tai kaip ta pirmo diena? Neblog. Labai net neblogai. Su ešerį surinkom 1,870 g. Tik vien ešerį tebuvo. Tai pakankamai svoris dar geras. Turnyriniai lenteliai užėmėm 16 vietų po pirmas dienos. Reik laukis rytojos ir dar stabeliai taip pat visko padaryti. Šiandien žuvies ieškojat kur ir kaip? Ir... Net neieškojom, iš tikrųjų jau turėjom, Rolandai netilėk. Ai, tai buvo prisigaudę iš užuodę, ne? Na, dėl tų paslapčių neišduokim jau, čia tų pagrindinių jau vis tiek. Turi būti kažkokia jau čia ta paslaptis.
Ir mums asmeniškai su Karolin šiandien viskas veikia labai pakankamai gerai. Gaudėm tokią didumą gumelą. Jau tokia nieka gera, čia jau ne didiesiems tarkiam, bet už tai maždaug per 2 valandas susirinkom pakankamą kešerių virš 20 ir išlėkėm gaudyti lydekų. O lydekos kyba, bet ne tos, kurių reikia. Pagavom, jeigu neklys, 4 starks ir 4 lydekos. Jo, bet visas nelegalios. Taip, kad va, taip trūka tos vienos lydekėlės, kad dar geriau pozicijoje 10 patekti ir būtų ramiau mėgojasi. Tai reiškia, špygas biškį reikės stipriai ir špygels ir kojų. Nu, reiškia, rytoj pasteisysim dar. Jo, dar reik tokių visokių smulkmenų sutvarkyti. Bet šiaip iš tikrųjų gerai. Mano nepaleidom baisiai daug tokių. Nebuvo, kaip pasakyti čia. Viskas išsitraukė. Jo, viskas į Rolandui vien sešeris ten atitrūka gražesis, 400 gramų, bet nu, čia tokie kuvinės situacijos jau neištinkliuką iššauka ar laivelę, kad viskas neblogai. Bet rytoj jau reikeičias, bus surprizų mano, kad nebus lengva. Bet pasistengsim padaryti viską, kas įmanom, kad likti pirmiem. Jo, šiaip buvo pakankamai sudėtinga, nes mūsų toks vienas iš pagrindinių taškų buvo visiškai užuovėje, tai temperatūra, aš neįsivaizduoju, turbūt valti buvo kokie 35 laipsniai, jeigu ne. Buvo tik nedarėm aeratorių dengiam su šlapiais skudurais, nes ešeriai jie jautrus temperatūrai, tai buvo tikrai sudėtinga. Tai darėm viską pagal planą. Susirinkome ešerių pradžiai ir likus darot 2,5 valandos išvažiavom lydekų. Tai tada pagavom porą lydekų. Grįžom, pasisvėrėm. Lydekas teko greitai svertis, nes labai greitai pradėjo virsti pilvais į viršų. Tai susisvėrėm lydekas, grįžom ir tada kaip nekeista toj vietoj ant voblerio dar starkį. 1,2 beveik. A koks vobleris? O vobleris buvo į tošaineris. A kokias spalva? Megabasas. Rendudonas. Labai gerai. Kurį paskui ir palaidėm toje vietoje. Tai. Atidavėm duklę Neptūną. Nu, aš šiekas parduotuvėje pačekinsiu, ką išsiūsim jums, jeigu niekur nerasit. Jo. Tai va, diena buvo tokia nebloga, bendro įskaito šiandien dieną esam 3. Treniruotis vis dėlto davė savo. Ir tikiuos, kad rytoj diena nepavės. Rytoj reiktai ruošiasi būti su lietum, apsiniaukai, kas yra gerai lydekom, o mes daugiau gal vis tiek tokie esam link lydekų ir mums šiek tiek lengviau yra lydekom negu su ešeriais. Tai va, nu ką, džiugu, tada reiškia su jumis irgi laukim rytoj, ne? Jo, susimatysim rytoj. Okei, iki.